Šiaip žiūrėjau ne vieną tavo spaudos konferenciją prieš kovas. Nesi treštokeris, tu, ne? Esi darbininkas labiau ringė, ne tas, kuris, žinai, liežuvių malą. Jeigu man kažką pasakys, tada aš irgi pasakysiu, bet aš pirmas niekada nepradėsiu. Aš tau galiu biškį padėti, žinai, toj srity. Nes aš toks, žinai, galiu kažką pasakyti, bet niekada nieko nedarysiu, žinai. Geriausi patarėjai čia tau. Gerai, žodžiu, iš pradžių reikia įžeisti išvaizdą. Kaip, pavyzdžiui, mane įžeistum ringė? Nori po įžeidimą? Palauk, ne. Nori po įžeidimą? Per kur bėgsi? Wow. Aš tau atsakyčiau, be mamos įleido į ringą. Vis tiek. Nu davai, dar po vieną, vis dar čia man istorinis momentas. Ei, tu ten, žinai. Ble, jau nieko nesakyt gali. Būčiau sakęs, atrodo kaip berniukas, kuris iš depozito pragyveno. Atsiprašau. O pavyzdžiui, aš, matai, esu su ne vienu krepšininku kalbėjęs, sako, mes, kai būnam aikšteliai, būna provokacijų, nu, tipo, pasako kažką prabėgdama, žinai. O pavyzdžiui, aš suprantu, kad yra kapos, žinai, ir visa kita, bet būna, kad treštoko ringė ar nebūna? Tai va, ką tik buvo provokacija, sužinosi. Po renginį. Bliava, aš, žinok, iki 2 ryto būsiu ant sceno. Tai bus ta išskirtinė diena, kur aš nemiegosiu. Nu ką, reikia atsisveikinti. Aš su mama atvažiavau, mane išsivest. Jau ką, jau nepergyvę. Dar baisiau skamba. Kaip boksininkas sako, jokauju.